kada tu užsivelki pirmą kartą aprangą su Lietuvos rinktinės marškinėliais, kada tu gauni tos marškinėlius, tai daugumai krepšininkų tai realiai yra svajonė. Kada jinai įsipildo, tai tau visam gyvenimui užsideda tas antspaudas, tas jausmas, kurį tu pirmą kartą patyrėjai, kai tu patekai į Lietuvos rinktinę. Kada tu grįžti kažką laimėjęs arba net ir nelaimėjęs, ypatingai tada, kai užimi ketvirtą vietą, kur yra pati šlykščiausia turbūt, pats šlykščiausias dalykas pasaulyje sporto, kurį gali sugalvoti, ir tave sutinka dėl ketvirtos vietos ten 10 000 žmonių, tu pamatai, kad jie atėjo, ir tada krepšininkas suvokia, kad tai yra kažkas daugiau. Būtis į priekį, 2 taškai! Gerai žaidžia Jonas Valančiūnas! Mačiulis, perduoda Kalniečiui, 2 taškai! Jonas Mačiulis ir Mantas Kalnietis! Milaknis reikia mesti, paskutinės atakai skirto 3 taškai! Artūras Milaknis daro tai, ką geriausiai moka. Jonas Valančiūnas pataiko tokį sudėtingą metimą. Jonas, 2 taškai! Mantas Kalnietis! Mantas Kalnietis! Sigutis! Kuzminskas po krepšiu. Randaus! Mačiulis iš toli. 3 taškai! Jonas Mačiulis! Kuzminskas tikrai buvo sudėtinga, ir kol atradome savo žaidimą ir per negaliu atrodo vienas kitam padedam, ta prasme, dėl to esame čia, kad likome kaip komanda ir pradėjome ieškoti komandinio žaidimo, komandinės dvasios, komandinės jėgos, ir esame kur esame. Aš dar tikiuosi, kad ne paskutinės varžybos. Na, jeigu būtų galima perduoti tokią apčiuopiamą realią paramą per atstumą, tai Mantas Kalnietis dabar jaustų visos Lietuvos širdžių plakimą. Yra 67-64. Serbai dar turi 1 minutės pertraukėlę. Bet prameta Mantas Kalnietis baudos metimą čia. Perima kamuolį, lietuviai, mes finale! Mes finale! Mes finale!